Labą dieną, brangus krepšinio aistruoliai. Žalgiris Onier podcastas ir toliau tęsia savo darbus. Labai džiugu, jog šiandien pas mus atkeliavo puikiai pažįstamas vyrukas, dabar darbuojantis Žalgirio dublerėse, trenerių štabo narys Darius Irtautas. Tai Dariu, ačiū labai, jog atvykot. Ačiū, kad pakvietėt. Čia kalbėjom, bendravom apie jūsų rutiną dabar, karantino metu, ar ne? Tai sakot, veiklos? Jo, praktiškai nesiskiriam pakankamai veiklos, išskyrus, kad nėra gyvų treniruočių saliai. Gal kiek nematom savo auklėtinių, nors virtualiai vyksta nuo tolinės treniruotės. Turim tam tikrą rutiną sudarytą jaunimo programėlę ir tos ir psichologinius mokymus, teorinius mokymus ir praktinius susieimimus, kuriuos veda Domantas, mūsų fizinio rengimo treneris, pasijungia ir treneriai, pasijungiam per Zoom programėlę nuotolinę, tai kaip ir viskas vyksta. Kaip mokytoja, ar ne, dabar per Zoom programėlę pasijungia, viską daro. Taip. O dar jau toliau vyksta treniruotės, namuose viską atlieka žaidėjai, kaip viskas atrodo? Tai be abejo, tai yra prieš prasidedant karantinui treneriai, aišku, gal daug čia jau ypatinga dėmesį vietą užima fizinio rengimo treneriai, kurie ir šiaip yra sudarę individualias rengimo programas fizinio rengimo ir kadangi yra jau turi pakankamai didelę praktiką mūsų žaidėjai, yra, kaip sakyt, išmokinti mokytis, išmokinti treniruoti savistoviai, kadangi jie turi galimybę ir patys atlieka treniruotės pagal laikantis dabar nustatytų saugumo tų taisyklių. Aš mačiau, kad pats tiesioginės transliacijas darot, ar ne keista prieš kompiuterį rodyti pratimus su kamaliu? Tai ne, geras laikmetis kažkaip prisitaikyti prie situacijos ir visais įmanomais būdais, kaip dabar matom, ar ne, visai sukamės iš padėties, iš situacijos, kad tas gyvenimas nesustotų, kaip pagalvoju, aišku, tai nėra, bet kažkokios tai naudos galima išgauti. Buvo sunkumų pačiam ten pasijungti su kompiuteriu viską, kaip ten reikės tą live transliaciją paleisti ir panašiai? Mes jau, man gerai, kad man nereikėjo, nes šiuo atveju ten tas programėlė buvo sukurta Lietuvos krepšinio federacijos trenerių ir krepšinio namų, taigi ten viskas yra darbas sustyguotas, rinktinės treneris sudėliojas programėlę, taip pat tie visi treneriai, kurie dalyvauja talentų kartos programuose, jaunimo rinktinių treneriai, taigi viskas, kaip sakyti, yra tik tai belieko techniškai išpildyti galbūt. Visi, kurie žiūri mus per YouTube platformą, mato, koks Darius Irtautas yra iš raumens ir iš stomens. Palaikot fizinę gerai, formą? Palaikot fizinę formą atlygdamas ar ne tos pratimus? Taip, situacija verčia, jeigu nori kažkaip ir pačiam yra ir gerai, ir padeda kažkaip gal nenusenti per greitai, ir tuo pačiu toks gyvas bendravimas, ir žinot, tai mano gyvenimo būdas, ir man tai patinka, kol kas tą darau, tai yra visapusiška nauda. O karantino metu dar atradote kažką naujo, neįprastai išbandėte kažko, ko galbūt seniau nebandėte, nebuvo tam laiko? Tai apie to, kaip atsakai, tos gyvų tų transliacijų tokių galbūt nedarėm ir jos žino, tai jos yra vis tiek, tai yra ribota, tai ir tas, kaip sakyti, pagal laikmetį ir pagal vietą, ne visigi turi vienodas galimybės, ar ne tie, kurie gyvena, kur turi galbūt nuo savus namus, nuo savo privačias krepšinio aikšteles, tai vienokios yra sąlygos ir, sakym, vis tiek turbūt nemaža dalis gyvena jaunųjų sportininkų šitos daugiabučiuose, ar ne, kur iš karto vedant transliaciją reiktų paminėti, kad jeigu iki pirmo garso per radiatorius, ar ne, jeigu išgirsti, reikia nustot bumsėti kamuolį, turbūt aš įsivaizduoju. Tyliau. Ja, aš įsivaizduoju, jeigu aš gyvenčiu ir kažkas daugiau aukštį pradeda treniruoti su kamuoliu, tai turbūt ilgai, turbūt nekentėtumėm ilgai. Bendrabuti, kai aš gyvenome 8 aukšte, tai pastoviai būdavo žinutės iš 5 aukšto, kas ten viršui blemba su kamuoliais mušinėje. Ne, tai mes, aš žinau, įprasta buvo per radiatorių signalai arba su kokios šluotos tuo galu į lubas. O su kuo daužydoti radiatorių? Su peilis, ar ne? Tai patikimiausia, kad kirvio nėra. O su dviračiu dar jau pavažinėjat, esat pasakojus, jak mėgsat pavažinėjat, ant turniko nukeliausiai tik padaryti. Tokiais viskas, tokiais etapais kažkaip buvo ir savas laikas ir dviračiai, kažkaip po to labai aš tuo metu dirbau Žalgirio krepšinio vaikų mokykloje, tai būdau netoli namų, tai buvo labai patogu su dviračiu tiesiog nuvažiuoti į treniruotės, po to kažkaip, žinot, viskas gyvenime tokiom bangom, tai ir
kažkaip nustojau. Išsilgo to jau krepšinio bendravimo su žaidėjais, treniruočių normalių, ar dar? Aš nežinau, gal kažkaip man ir sakau, kaip aš per daug ir nesiskiria per kelių tokių gal dalykų, ta rutina panaši labai yra, kaip ir buvo, aš ir taip jau žinot, ten šeimoje yra du paaugliai ir būdavo darbas, jeigu dar saviugdai kažkaip skiri kažkiek tai laiko tam individualiam fizinės formos palaikymui, dar to studijos čia prisidėjo, tai žinot, man kažkaip, man tiesiog tarsi nieko ir nevyksta, jeigu neįsigilini, neklausai, ten tai kažkaip viskas to laiko kaip tiesiog sproksta akimirksnių laikas diena. Tai dar jau kalbėjote apie mokslus čia, kaip sekas magistras, verčia raudonuot ar neverčia? Verčia raudonuot, kažkaip supratau kažkada tokį senai seną paprastą posakį, kad viskam savas laikas yra vaikus gimdyti ir auginti. Ženytis, galbūt ženytis niekada nevėlų. Nevėlų, bet mokytis, turbūt studijuot savas laikas, tai kažkaip dabar mano amžiai jau ir to entuziazmo studijams, bet kažkaip gerai dėstytojai, liktai kolegos jau tapė, kur buvo jaunesni, kažkaip smarkiai nespaudžia su visų kolegų, bendrom pagalbom, kažkaip sunkiai. Visapusiškas supratingumas, ar ne? Ja, kažkaip džiaugiuosi, bet jaučiu tą, kad... Jau galbūt taip mokytis, kaip sako, niekada nevėlų, bet yra mokymo būdų įvairiausio. Tai yra ten klinikos visokios, ar ne seminarai, kvalifikacijos kėlimo kursai, visa kita, bet sakykime, jau čia studijos yra kas kita. Tik egzaminų laikymai, esė visokių rašymai, kursiniai darbai. Tai jau, koliokvimai, ne? Ja, tai jau yra. Nu, dabar mūsų programoje nėra to, bet vis tiek atsiskaitimai, tai galvoju jau. Kažkaip taip, bet jau. Aš manau, kad dar jau po metų vėl mes čia susėsim pabendrauti ir sakysit, viskas, pabaigiau, ramu. Tok dieve. Tikėkimės, ar ne. Dabar kalbam apie tai, kad darbuojatės Žalgirio dubleriuose, dirbate su Žalgirio jaunimu, stengiatės, jog jis atsidurtų čia, Žalgirio arenoje, žaistų už pagrindinę komandą. Bet prisiminkim tas dienas, dar jau kaip pats žaidėte Kauno Žalgirio komandoje. Pamina tą akimirką, kai pirmą kartą žengėte su Žalgirio marškinėliais į aikštelę? Ne. Ne? Ne, jokauju. Dabar pasikeitė, aišku, sąlygos. Sunkiai aš gal tokios pirmo karto, kada pirmos rungtynės buvo, kažkaip gal ir neužfiksavau. Žinot, tai metai praėjo ta rutina, savirūpešiais reikalai, darbai ir taip kažkaip, žinot, aš tos... Kažkaip tokios esu nelabai prisirišęs prie tų praeities ten tokių, žinot, aš žinau, kažkaip, aš neatsimenu būtent, kad pirmų rungtynių, kada įžengiau, kažkaip, tada tuo metinis nebuvo, žinot, tokio galbūt tokio didžiulio ažiotažo, kaip kad dabar, arenoje, arba toks dėmesys didžiulis, to masinės informacijos priemonių, toks vaidmuo, tam šiam, kaip šiam laikmetį, tai kažkaip aš to tokio pirmo momento nelabai, aš sakau, jeigu konkrečiai apie kažkokį, tai... Bet be abejo, tą perimą, taigi, aišku, atsimenu viską. Buvo svajonės išsipildymas, ar viskas atrodė natūralu, kaip sakant, tiesiog tai, sako, geriausia ten reikalai klostosi, ar ne, kada tu jų pats nespaudi arba neforsuoji, tiesiog savaime patys geriausia dalykai nutinka, kada tu jų nesitiki, tiesiog atrodo to laikmečiu, kažkaip studijos, treniruotės, kasdieninis darbas, mokslai kažkaip tokios, to nebuvo, kad galbūt, aišku, savo apie svajonę žaisti aukštesnio lygio klube kiekvienas krepšininkas turbūt turi. Tai ir mūsų tokia buvo, ne kad žaisti Lietuvos rinktinėje arba Kauno Žalgirio komandoje, tai tokio gal kažkur slapčia visada būdavo, bet žinot, tiesiog dirbi, ne į treniruotės, dirbi savo darbą, žaidi rungtynes ir kažkaip tuo laikmečiu kažkaip įvyko ir įvyko. Man žinot, kas dar vienas labai yra įdomus dalykas. Dabar visi žinom, kaip atrodo Žalgirio treniruotės, kaip sako, daug žiniasklaidos priemonių, visi matom, stebim. Kaip tada atrodė Žalgirio treniruotės tais 95-ais, 6-ais, 7-ais metais? Kaip atrodė to žaidėjo rutina? Kaip viskas skyrėsi? Viskas, ko gero, turbūt nieko naujo neišrasi, viskas panašiai. Tada tai buvo treniruočių ten ciklas panašus, rytinė vakarinė treniruotė, savaitgalį lygos rungtynė, Žalgiris dalyvavo tuo metinį, ten Europos tauriai, kokio tuo metu jinai buvo, tai kaip ir panašu viską buvo, treniruotės buvo, tada buvo ir vis kaip ta kartų kaita visą laiką vyko ir trenerių tada ir pamenu, kaip pereidinėjau iš atleto į Žalgirį ir buvo ir Garastas Vladas Garastas kažkurį laikotarpį treniravo, po to atėjo Jonas Kazlauskas, kaip tik
Dabar tiksliai nepamenu, bet man atrodo pirmi metai buvo, kada atvažiavo iš Vilniaus į Kauną Jonas. Tai kaip tik pataiko Rimas Kurtinaitis sugrįžo į Kauno Žalgirį, dabartinis, aišku, trenerio asistentas Lietuvos rinktinės trenis Darius Moskoliūnas, tada buvo komandoje, tai kaip sakat, va, tokio situacijai. Viskas buvo panašu, gal mažiau to dėmesio, ar ne? Tik ja, buvo, ne, bet pagal tą laikmetį to dėmesio taip pat buvo pakankamai tiek spaudoj, tiek ir buvo tiek iš kaip sakyt, sportinių tų aprangų gamintojų, ar ne, kaip visada tuo metu klestėjo, pamenu tūtą, tai ir buvo ir visi tie patys aktualūs reikalai ir klausimai, kurie dabar susijėtais, tas buvo tik tiktai tas, žinot, visame kame atitinkamam lygmenį. O jūs pajuto tą dėmesio jum padidėjimą, kaip perėjot iš atletų į Žalgirį? Jums asmeniškai. Bet supranta, taip ir yra, kad pats, ko gero, ta žaidėjas, ta rutina ir treniruotės, kasdieninis darbas, rytinė treniruotė, grįžimas po treniruotės, pietų miegas, vakarinė treniruotė, rungtynės. Jeigu tu įsivažiuoji ir gyveni tam ritme, tu per daug tu nežinai, ar čia tas yra tas dėmesys, ar ne, ar ten rašo, ar nerašo. Žino, dažniausiai išmoksti, pripranti, nebekreipi dėmesio ir tiesiog darai tą, ką darai ir... Ne, gal iš pašalies daugiau žmonėm ten matosi, jau tu pat, tame, kai kada gyveni, tu pats taip nejauti. Įsisukiai tą rutiną, ar ne? Taip, nu, kažkaip tai. O kaip viskas atrodė tuomet, kalbant apie visas sales, kuriuose žaisdavot, ar ne? Kaip atrodydavo visas inventorius, kurį turėjot? Kiek skiriasi nuo to, kas tai, yra dabar? Tai čia, apie tuos kalbant, jeigu ten pagalvotum, tai čia ir buvo esminiai, didžiuliai skirtumai dabar, ar ne, tiek ir sportinis inventorius, apranga, tas stilius ar ne aprangos, ten šortų ilgiai keitaliojasi, iki buvo įvairūs salės dabar, kuriuose žaidė, tada vyko šalies čempionatas, yra dabar tų pačių salių, tai praktiškai jos persikėlė į regioninės arba nacionalinės lygos ten režimą ir planus. Tai, aš galvoju, dabar važiuojate su NKL kurios... komanda, ar ne kažkur, tai tos salės primena kažką, ar ne? Ja, tai, ja, bet praktiškai jau didesni miestai, jau įsistatė arenas, jau viskas pasikeitė, kad paimkim Kėdainį, Panevėžys, tie patys Šiauliai, apie Kalk, Vilnius, kaip viskas, čia nėra nekalbos, aišku, kad... O jeigu, sakykim, dabar dešimtmetį, kuris turi viską, žaidžia krepšinį, turi aprangą ir panašiai, ir dabar jį nusiųstumėt į tuos laikus, kas jį labiausiai nustebintų? Tai aišku, persininkio kambariai, rūbinės, turbūt, aišku, ta aplinka, po kero dušai, pagalvoju dabar kokios sąlygos, patys krepšiai, grindis ar ne, tai, bet to, manau, kad niekada to nebus, nebegražinsi to laikmečio. Mes žmogus buvo tam, kas kaip pristaikęs tam laikmetį ir, žinot, dabar galim tik tai taip gal pakalbėti. Jo, prisiminti. Kas būtų, tai būtų, jo. Bet tai tada žaisdavot, atrodo, taip turi būti ir viskas normalu, ar ne? Taip. Dar vienas labai įdomus dalykas apie jūs. Tris kartus dėjimų konkurso karalius, ar ne? Nesuklysiu? A, kažkaip taip. Kažkaip yra buvę, ne? Kažkas ten tokių istorijų apie dėjimus. Ne, gerai, kad prisimeni. Aišku, kad reikia prisiminti tuos smagius dalykus. Ir aš žiūrėjau dar vakar vaizdo įrašą, kai 95 metais pirmasis vyko Lietuvoj. Ne. Pamenat gerai tą? Ja, pamenu. Ja, kažkaip pamenu, bet... O nebuvo neįprasta, kad, sako, bus dėjimų konkursas ar ne, ir jūs net neįsivaizduojat, nei kaip ten kas, pirmą kartą, kas čia bus, kaip čia reikia dėti, ką reikia pasiruošti. Taip pat dabar gal vėl svarstom, kažkaip polemizuojam, bet iš tiesų tai viskas vėlgi paprastai yra būdo autometinė, kas krepšinio apžvalgininkai arba organizatoriai, aktyvistai, žmonės aktyvus, kur organizuodavo, kurie perimdavo tas, kaip sakyti, idėjas ir jas realizuodavo, taip kaip tos konkursus, tritaškio dėjimo konkursus, paprastai viskas būdo surengta tokia kaip žvaigždžių diena, ar ne, paskelbti nuostatai, koks būdo, pamenu, amžinatilsį Pakula buvo toks poliglotas žymus krepšinio veikėjas to laikmečio, kuris visada turėdavo naujausią informaciją ir žinias iš kas diktuodavo tuo metu krepšinio madas pasaulį. Tai jisai paskelbdavo tos nuostatus, taisyklės, supažindindavo, kaip galima kaip naudoti ir žino to laikmečio galimybės, ar ką tas išmonė tų žaidėjo ten neviršėdavo, kad reikėdavo kažką keisti, stabdyti, ar dar kažką būdavo kažkoks, būdavo, pamenu, dar
nu, dar tas laikmintis, kad būdavo ore pagauti kamulį, tą aliaupą vadinamą padaryti, nededant iš viršaus, būdavo įvykis per rungtynės, dar mano studijų pabaigoje, tai žinot, nu, tai ką ten prigalvosi per dėjimus. Esat minėjęs, jog net ten savaitę laiko po to kalba, jeigu įdedi ten, ar ne? Jo, jeigu per rungtynės kažkas įdėjo iš viršaus, tai būdavo apie mėnesį kokią savaitę laiko kalba, o įdėjo, arba padarė aliaupą, padarė per rungtynės kažkas, tai būdavo grasiai, jie būdavo, tai faktas, kad krepšinis išaugo atletinės fizinės savybės žaidėjų iki neįmanomus. O ruošdavotės tiem turnyram, tiem dėjimų konkursam? Kažkaip bandydavo tos dėjimus, galvodavo atmintis ar ten vietoj kažkas? Čia dažnai dabar prieš kiekvieną, jeigu kalbant apie tuos, tai dažnai toks diskusijų, kaip sakyt, tai būdavo, ne, ypatingai, taigi dabar va, mūsų pasižiūri jaunimas, krepšininkai pasibaigė treniruotės, po treniruotės pasilieka, kas dar susimeta savo metimus, ar ne, kas nori, kiti pasikartoja savo dėjimus, arba ten iš tokio, iš draugiško tokio, žinot, pabendravimo, vienas kitam pasirodo, ką yra ten dažniausiai tokios lengvoj formoj treniruotės pabaigoje būdavo tokie dalykai, tai ir mes lygiai taip pat pasibaigdų treniruotės, tai kas sakydavo, persimest tritaškius, persimest baudelės, kažkokį dėjimą pakartotą, ar gali šitai paradanai, ir būdavo tokio, tai būdavo, tai, žinot, ir kasdieniniai veikloje, jeigu tas vyksta, tai praktiškai kaip ir, tai ir buvo tas pagrindinis toks mokymasis, neoficialus. Jo, neidavo ten papildomai, ar ne, ruošti, čia bus turnyras. Ne, čia reikia. Tiesiog išeidavo iš tos, iš bendravimo. Iš kasdienybės, iš bendravimo, iš tų bendrų treniruočių, tai. Aš pamenu, kad tam pačiam 95 metų Lietuje dėjimų konkurse Jurgilas pasistatė ir tą, kaip sakant, kur deda kamuoliai, ar ne, ir jam neleido ten dėtis, kaip ten buvo. Ne, nes būdavo, nes negalima, ar ne? Jo grėsmė, arba koks pavojus gauti traumą, užkliūti, susižaloti pačiam sportininkui, tai tokiais sumetimais buvo, kad negalima naudoti papildomų priemonių. Po to jau atsirado galima buvo statyti, vaminat, ir žmogų peršokti, bet taip pat yra pavojinga, nes ar ne, ten buvo iš praktikoje, paminam, kažkokių keletas dėjimų, kur ir gali užkliūti ir pats susižaloti ir dar tą kitą sužaloti. Tai jo, kitą sužaloti, tai gal pradžiai, paskui dabar jau ir paprasčiau, ar ne. O kiek dar jau sulaužęs krepšių esat per karjerą savo? Tuo metu, kai buvo, nežinau, buvo atsirado tie nulenkimi lankai, man gal mokykloje, atsimenu, kai pradėjau pasiekti lanką su pirštų galais užsikabintai buvo, žinot, pasiekė lanką, įsispaudė kokį nors lauko teniso kamuoliuką arba stalo teniso, užsikabinį, perstumė su pirštais per lanką. Tai būdavo dar tos iš fanieros plokštės, berods lentos tokios. Tai būdavo, tai pamenu, viena tokia buvo kabojo vidurinėje mokykloje, galiavoje kažkokia, tai jaunai tokia ir taip jau sunkiai laikėsi, tai pamenu, kad su pirštais susikabinęs kažkaip nuplyšo, tai buvo toksai, apsimetėm, neva, tai efektas buvo neblogas, už tikrųjų ten vos laikėsi tą kašę. Ai, bet jau atrodė, kad įspūdingai. Atrodė, kad jo po čia dėjimo metu nulūžo, iš tikrųjų. O, tai. O dar vienas dalykas, tą jūsų fantastišką šuolį, kad turite, pajutote mokykloje jau, kad esate išskirtinis, turite tą sproksamą jėgą, tą šuolį. Tai, žino, ten, kokia ten išskirtinė, tai taip ir yra, žiūrint kur, ar ne, kokioj. Nu, tais laikais buvo išskirtinis, metro 93. Tai yra visų pirma toj mokykloj vidurinėje, kur mokės, tai nebuvo specializuota, kažkokia nebuvo komandos ar krepšinio grupės, tai tarp kaip ir dabar, ar ne, pas mus koks mokyklos krepšinio žvaigždė, kada jis patenka į bendrant savo amžiaus kažkokia bent jau miesto rinktinė iš karta. Tas oras išsileidžia, blėsta, ar ne, ir iš to žvaigždės nebelieka, ar ne, tai tampi vidutiniokas, arba tik tai kopiantis link į siekį. Jo, kaip sakyt. Ir po to tas pats sako, aš gal to krepšinį ir neužsimsime, tai man ir patinka. Nutinka, tai žino, ten vidurinėje mokykloje, tai mūsų visą laiką, ten nors visais, tai žino, taip, pamenu mūsų, mano amžinatilis buvo Ramūno Butauto tėtis, mano dėstytojas buvo docentas Stepas Butautas, tai ypatingai tuo laikmečiu, atsent labai senesnius laikus prisiminus, bet dar atsimenu iš
kalbu, kad atstovaudavo kelias sporto šakas, ne tik už ne tik, kad kaip mes mokyklai būdavo ir krepšinį žaidį, ir visokius rudeninius krosus, ir kvadratus, ir tinklinius, visas, jeigu jau sportiškas, tai praktiškai atstovauja visose rungtyse, visose įmanomose. Tai paskui pasirodo, kad lygiai tas pats modelis keliasi į aukštesnį meistriškumą, tai va tas pats amžinatilis, kaip sako, Stepas būtų, tas, sakė, už Lietuvą žaidavo, už Lietuvos rinktinę, tokiam lygini krepšinį, tinklinį, kokį lengvą atletiką, lengvos tam atskirose rungtyse lengvos atletikos sudalyvaudavo už šalies rinktinę, tai įsivaizduojant, apie ką kalbam, reiškiasi, kažkaip pagalvojęs, kad visgi, na, tie patys tie sportiškumo principai išlieka, jie, reiškiasi, jeigu ten fiziškai pajėgus aktyvus, tai ko dabar mes ir ko dabar ir siekim iš šio laikinio jaunimo. Pagrindinis ir yra, ne, tikslas? Tai jo, tai atletiškumas, fizinis pasirengimas, kad jisai, tai jeigu žinot, vis taip ir tie seni tie banalus jau ir tie posakiai, kad pirma atletas, paskui jau specializacija, tai žinot, niekas niekur ne iš niekur neatsirado ir niekur nedingo. Ką nors sako ta data balandžio 14-ąjį? Ką nors sako? Turiu primint. Tikrai nepaminat? O jeigu sakyčiau, kad 98-ieji metai? Nu, neapsimeskit dar, kad nepamenat. Balandžio 14-ąjį 1998-ieji ir Europos taurės nugalėtojų taurė. Pamenat, ja, ja, ar pamenu, ne? Ja. Nu, kaip šitas prisiminimas, kaip ja, šitas tuo šempionatas? Buvo, ja, tuo laikmečiu buvo tai didelis. Pasiai, tai buvo, kas Europoje pagrindinis čempionatas, nebuvo, kaip dabar, ja, pamenu tą. Su kokiais prisiminimais prisiminat tą? Atsimenu žaidės. Jau atsimenat finalinės rungtynės, atsimenat visą čempionatą ar atsimenat šventimą po to? Ne, čempionatas, tai buvo irgi tas, atsimenu, kartas Karmėlovo, atsimenu, paskaitos sutikimas buvo, tai išlikė ir nuotraukos, bet dabar, kaip sakau, bet visa tai praeina ir žinau, ten atsimenu žaidėjus, aišku, tie, kurie tada, iš esmės, tie patys žmonės, tie patys dabartiniai treneriai, buvo, atsimenu, užsienietis, berods, atsimenu, Innis Votliai tada žaidė iš užsieniečių, toksai buvo paslaptingas vyrukas, labai rimtas. Kodėl paslaptingas? Na, toksai buvo, žinot, jisai toks, kaip nedaug žodžiaudavo, aišku, matau, rimtas visom prasmėm, tik ir savo darbo etiką, ir bendravimu, ir toksai iš tokio vidinio tvirtumo turėjo, pamenu, jisai labai kažkaip, žinot, toksai buvo, nesakys, ne tai uždaras, bet tiesiog laikas susikoncentravęs ir turinti žmogų už savęs kažką tokio stipraus, tai jisai kažkaip paliko, pamenu, bent man tai tokį tikrai gerą įspūdį. Jeigu praėjus dabar man kyla iš užsieniečių kokių nors, tai kažkodėl jisai krenta man atmintinį toks įstrigęs. Nesgi daug kas kalba, kad tie legionieriai, kurie ypač atvažiuodavo senesniais laikais, labai turėdavo įdomių visokių savybių, tradicijų ir panašiai, būdavo keistesni galbūt nei prastam lietuviui, ar ne? Bet šis žmogus buvo toks kitoks. Ja, buvo tai, jisai matyta didžiulė asmeninė gyvenimiška patirtis, paskui kiek teko girdėti, ir jisai pats, žinot, jis apie save iš vis, apie save mažai kalbėdavo, bet jo pats žaidimas, pati, kaip sakyt, požiūris ir dar ta vadinama darbo etika, tai tikrai, nu, kalbėdavo apie jį patį, už jį patį ten jo gebėjimas. Jisai tokia galėjai suprasti iš jo, kai jis, pavyzdžiui, jeigu kažką tai paklausdavai, kai paminėdavo pavardės to meto geriausius NBA žaidėjus, kad jisai tokia, žinot, taip neįpareigojančiai pasakydavo, kad šitą apžaisdavau, tam tiek įmečiau, tam tiek ir tokiu rimtu veidu, kur ne, atrodytų kaip bairis, bet iš tikrųjų paskui pasižiūrė, grįžęs kokios kiek įmanoma tos informacijos gauti ir pažiūrė, kad iš tikrųjų taip ir būdavo. Tai versdavo, na, rimtai žiūrėti į viską, nes žmogus kalbėdavo nedaug, kalbėdavo iš esmės, darydavo gerai, patirtis didžiulė, matydavosi krepšinio tas ir tas vadinamas IQ ir techninės tuo metu tos visos savybės buvo tikrai aukšto lygio žaidėjas ir kiek tai paskui teko girdėti bendraujant su jo su jo kaimynais, kuris gyveno, arba, žinot, Kaunas nedidelis miestas, vis tiek pažįsti, tai visi atsiliepė visą geriausiais iš visom prasmėm. Kad jisai turėjo savo gyvenimo būdą, jisai sekmadienį eidavo į bažnyčią, jisai turėjo tą vidinį
vidinį tą vadinamą dvasinį, jo, vidinę harmoniją, tą, tą dvasinę hierarchiją, tai jisai turėdavo iš tą savo, iš tada to laik, tas vertybės įsidėliojęs ir jis tiesiog tokį gyvenimo būdą vetė, kuris, sakau, jis būdavo ne tai, kad paslaptingas, bet kažkas tokio, kur žiūri žmogus su pagarba. Ne tik kaip į krepšininką, bet ir kaip į asmenybę. Bet žiūrėkit, Dariu, kalbant bendrai, labai daug priklauso nuo žmogaus charakterio ir tai, koks jis bus krepšinio aikštelėje. Pavyzdžiui, jūs pamendravę su krepšininku, ypač dabar jaunu, galite pasakyti, kad vat, jis gali būti geras krepšinio aikštelėje, nes turi tokias ir tokias savybės, sakykime. Ja, tai duoda? Ja, taip, kai mes ir sakom, psichinės, dvasinės savybės, apart fizinių, antropometrinių, fizinių duomenų, apart techninių ar ne, to IQ, skaitimo, supratimo, mes jau dabar vis daugiau ir daugiau atsigrėžiam ar ne į tą psichologinę, tą dvasinę žmogaus pusę, ar ne, tai jo, tas būtent jo charakterio savybės, kurios dabar kaip dabar ypatingai daug prakalbam, ar ne, kad tai vos ne esminis dalykas, ar ne, tas noras tobulėti, siektų tvirtumas siekiant savo užsibrėžto tikslo. Šią dieną vėl aktualu, tie patys dalykai. Gediminas Navickas, buvęs irgi mūsų laidoje, kalbėjo taip apie tą žaidėjų ūkdymą, jog dabar į tai skiriate labai daug dėmesio, ar ne, į jų mokymosi įgūdžius, į tą charakterio savybės, tai dabar... Jo klubas, Žalgirio klubas labai didelį dėmesį skiria visapusiškam žaidėjų ūkdymui. Reiškia, vertybiniam pamatui, kaip ir visuomeniniai veikloj, nu, visame kame, reiškia, ne tik kaip žaidėja, kaip sportininka, bet kaip ir asmenybė visapusiškai. Įsilavinusi, reiškia, su vidinė, su kultūra tam, su kultūros vertybėm. Turbūt pats dabar, kai treniruojate Žalgirio dublerius, kažką prisimenat ir iš tų senesnių laikų, galbūt va tokius pavyzdžius kaip Botley ir panašiai, parodote, kokie buvo talentai, kokie žaidėjai, kaip jie elgdavosi už aikštelės ribų pavyzdžiais. Ja, bet tai sakau, tai nekinta iš tikrųjų toks, man dabar, kad ir tose magistro studijos kurse, nes pagal bendradarbiavimą buvo semestras šitos Splito kinezioterapijos universitete, taip turėjom susitikimą su tuo laikmečio garsiu žaidėjo Dino Radža, kur buvo tiesiog ne kaip mokymo sesija, bet tiesiog kaip bendravimo pažintinė tokia, kur galėjai tiesiogiai bendrauti, uždavinėti tos tavo aktualiausius klausimus, tai žinot, jaunesnės kartos žmonės, mes buvom toks, aš jau vyresnės kartos atstovas, tai mane labai kažkaip to, žinot, buvo pasitaikius progai užklausę apie jų kovos draugą Dražiną Petrovičių, kurį aš dažnai miniu savo auklėtiniams, kaip pavyzdį, būtent kokiom savybėm arba koks charakteris, kaip kalbam, ko pasižymėjo tas krepšininkas, ar ne, tai vienas geriausių visų laikų snaiperių ir Europoje, ir tiek ir NBA krepšinė. Tai apie tą patį kalbą, tai yra charakteris, tai yra troškimas, vidinis troškimas, iš kuris kylantis motyvacija, kuri verčia tave nesustoti, siekti, niekada neužtenka, kovot, na, tai iš tikrųjų galvoti mūsų visi, ar bet kokioj šaly, ar Arvydas Sabonis, ar Šarūnas Marčiulionis, Rimas Kurtinaitis, gali čia, niekas nesupys, kad neišvardinsi, čia be galo turbūt galėtum vardinti pavardes ir šitas pats mūsų dabartinis Žalgirio treneris Šarūnas Jasikevičius, visi pasižymėjo vyresnės kartos Šarūnas Visockas, jeigu pažiūrėtum, jie yra tokie patys žmonės, jam yra krepšinis, negali pralaimėti, turi tvirtą tą vadinamą stuburą, charakterį, troškimą laimėti, negu visame kame. Kovingumas. Jo, kovingumas, tiesiog negali pasiduoti. Tai tos pačios savybės, charakterio tvirtumas, ryštas, norite žinot, ką dabar tą patį ir kalbam. Ir taip ir yra, ir visais laikmečiais buvo ir norinčių, ir trokštančių laimėti, ir kovoti, ir gerinti save, ir nelabai ir vidutinių, ir nenorinčių, bet atsakom, oi ten mes, o anksčiau tai buvo taip, niekada nebuvo, visą laiką buvo taip pat. O per pačią karjerą dar jau daug esat matęs, nereikia pavardėm, bet tų žaidėjų, kurie galbūt neįdėdavo tiek pastangų, kiek galėjo dėti ir pasiekti galbūt tą aukščiausią
pagal jų potencialą. Tai būdavo, tai žinot, tai vat ir yra gal tas, kaip sakyti, ar nežinau, ar ta, kaip sakyti, talpa pavadinta, ar kiek tau užtenka, ar ne, tam vienam užtenka kažką sužaist, arba patekti komandą ir gaut tam tikras, ten kažkokį tai atlyginimą ir tikslas pasiektas, o kuriam tik tai yra atspirties taškas, ar ne, va taip ir skiriasi, taip, be abejo, būdavo. Nebūdavo, bet visą laiką, jeigu imkiu komandą, visą laiką tai bus. Aš manau, kad ne tik komandoje, čia visur yra ir gyvenime tas pats. Visos rytis, mano manim. O kiek sunku, kai esi kovotojas, matyti šalia žmogų, kuris taip nesistengia, taip nenori, taip nereikia, bet tai yra komandinis sportas. Ne, tai praktiškai, gal anksčiau būtų, žinot, dabar kažkaip mes linkę kažkaip užglostyti, nes nepopuliaru kalbėti nepozityviai, keiktis ar ne, ar ignoruoti, ar žeminti žmogaus orumą, tai šitas laikmetis yra toksai, ar ne, mes niekada nekalbam, dabar pradėjom nekalbėti atvirai apie silpnybės, apie blogus dalykus, ar ne, jeigu gerai, tai nesakau, nes tampi, tapsi ir nepopuliaru, ir kaip sakyt, ne taip, kad nemadinga, bet ar neetiška, ar ne, kaip nori, čia gali dabar prisakyti, bet tai dabar kažkaip užmerkiam akis, bandom išvesti pozityviai, arba tą, ir gal tiesiog žmonės dabar, kaip pagalvoja, gal tiesiog mes užmiegam, arba galvoja, kad mes su manim viskas gerai, nes niekas nieko nesako, viskas pozityviai, tu gali, tu pasieksi, tu viskas tvarko, čia tik truputį, ar ne, ir tu iš tikrųjų realios situacijos nesupranti, o tos toks posovietiniam tam, kaip nebuvo, tiesmukiškai, paprastai ir aiškiai. Eini ir darai, ar ne? Ja, grybas ir viskas. Tai ir viskas, ir toliau. Ja, būdavo, aišku, būdavo iš karto, žinot, kaip sako, vis tiek, ar atkrisdavai, arba, kaip sakyti, nu, savaime, kaip sakyti. Nenori, kitas nori, ar ne? Ja, ir čia visada tas pas. Ir dabar tą patį sako, tu nenori, kažką gerai vieta laisva nebūna. Dabar, ar ne, yra ir sporto psichologija, klausantis jūsų irgi jaučiasi tų minčių, idėjų. Tada trūko tais laikais, ar kaip sako, buvo viskas kitaip, toje esmėje, kad pasakydavai žodį ir viskas. Dabar gal mes šiek tiek kitaip kalbam. Ja, dabar ypatingai populiarus sporto psichologija, nes dabar daug tų, kaip sakom, yra tų, žinot, ir šeimų ateina, ir su įvairiom vertybėm, ir su įvairiais, su įvairiu pusio auklėjimu, tai dabar ta sporto psichologija, kai yra apskritai psichologija, netgi kalbam, kokia dalim ta psichologija pasireiškia, ir nes šio laikiniam sporte, kad labai didžiulė dalis atitenka psichologija, galbūt net viskas. Nes galbūt, aišku, kiekvienas į savo pusę, ne koks psichologas pasakytų, kad viskas yra psichologija. Tai dabar tai jo, ypatingai aktualu ir mūsų, pamenu, tam jau pradėjo rastis ir LKL šalies krepšinė, atsirado pirmieji psichologai, pagalbininkai prie komandų, ir ne, kurie padėdavo, kurie tiesiog pravesdavo mokymus, arba tos, kaip pasiruošti rungtynėms, kaip tos elgsenos modelius, ir dabar ypatingai tavas. Ai, tai būdavo tais laikais irgi? Jau pradėjo rastis, pamenu, aš man pavardžių dabar ten tiksliai neatsimenu, bet jau pradėjau, žinau, kad būdavo. O kaip ta senoji karta reaguodavo į tokius žmonės, klausydavosi ar sakydavo pezalai, nesąmonės? Ir... Ja, visai, žinot, visai būdavo, tu turi ten iš tikrųjų kas rimta ir kaip sakau, tu kažkaip tas irgi tas pažinimas, žinot, kaip yra turi pagal kas yra gerai, tas kaip ir dabar yra tiek daug informacijos, bet kaip pasirinkti, kaip atpažinti ar nepriklaus, kas reikalinga. Pilna šitos, kaip sakyt, šitos pilna, kaip ir dabar pirmą informacijos sąmokslo, šitos propagandos ar ne, visokiausio įvairiaus rūšies mokymų, ar ne, pilna viso, ir tai dabar irgi nuo mūsų priklauso, kaip atsirinkti, kur yra tiesa, kur yra esmė. Tai ir tuo metu, žinot, kas turėdavo tokį aiškesnį mąstymą, protą, gilesnę patirtį, kuri ta pagrįsta, nu, savo asmeninę patirtim gyvenime, sporte, galėdavai atpažinti, ar ne, iš tos veiklos, arba ilgesnį laiką pabūni, tiesiog pradeda atskirti. Tai būdavo, kai vieni, kaip sakyti, ir paskui kiti tapo rimtesniais, ar sporto psichologijos pasi atsirado ta kryptis,
kaip, kaip ir sporte, kiti atkrito, žinot, kaip, kaip sakoma, buvo liaudiškai šarlatanai, būdavo baudo ir tų virgulininkų vaikštinėdavo įvairiausių, tų energetikos, ekstrasensų, buvo, ar visais laikais radosi šitų dalykų. Reikia tik atskirti, ar ne? Ja, kaip sakau, tik tai reikėtų, žinot, tai, tai būdavo, aišku, buvo ir treneriai, ir visogiai turėdami ir įsilavinimą, ir gyvenimišką patirtį, ir paskui greitai galima buvo pažinti, kiek tai reikalinga, vertinga ta informacija, ar tas buvimas komandai, nu, kaip ir visais laikais, manau, panašiai. Kalbant dar jau apie tą vertingą patirtį, apie tai, ką galbūt galima pasakoti dabar, apie tai, kas gali būti pritaikoma ir jaunimui, jūsų patirtis Kinijoje. Po metų Žalgirėje iškeliavote į Kiniją. Kiek buvo keista, neįprasta pakeisti visą tai ir būti Kinijoje, žaisti ten? Įdomus laikmetis buvo. Ir Kinijoje, jeigu Kinija būtų galima apibūdinti, tai kaip bėgantis vanduo niekada nepateks į tą pačią Kiniją, kaip upė, nes prieš tai... Pamenu, Štombergas grįžo iš Kinijos ir buvo mūsų Vaidas Jurgilas, žaidė, aš ne, Singaras Trybė Berots, aš nežinau, ar metus, ar kelis sezonus, kaip jie ten žaidė ir jų patirtis buvo, kad kalbėjo, gyveno Šanchajų, aš pamenu, tada tai kalbėjo, gyvendavo kareivinėse su tokiu armijos ritme ir režime, buvo neįleidžiami, ten vakarais uždaromi, nu, maždaug kaip kazarmose, kaip kareivinėse, ir tai buvo ten didžiulė, ir klausant to, tai būdavo kažkas tai tokio, nu, ne taip, kad baisu, ir paskui atsiradus galimybėj kažkaip išvykti, tai ta dar kartą ten prieš važiuojant vis tiek kažkokią informaciją renkti, tai teko kalbėtis, kad jau ten praėjus keliems metams arba metams absoliučiai viskas pasikeitė. Kad man nuvažiavusi, mes apgyvenom, ten ketvirti komanda būdavo prieš čempionatą apgyvendinta, kokiam visos komandos noriai, treneriai būdavo apgyvendyti 3-4-5 žvaigždučių naujuose viešbučiuose, statysi oro uostai, antžeminis visas išpuoselytas, išvystytas be galo transportas, statybos visoje šalyje, ta technologijos, ta visa pažanga tiesiog tenai klestėjo to laikmečio ir tiesiog išvažiuodavai kokį turą pačioj Kinijoje į rungtynes, po savaitės grįždavai, negalėdavai atpažinti savo ten miesto, būdavo ten pastatai paaugę, dar pamatai nauji išlieti, tiesiog keitėsi, kaip sakė, ten kažkada pamenu, kažkas iš, kad Kinija 7 mylių žingsniai žengė visose srityse. O kaip jūsų klubas žengė į priekį? Dabartinis būdavo kars nuo karto ten, tai tarp kitko Donatas Matijūnas tam mano klube buvusiam žaidė, tai aš kiek ten būdavo, tai linkėjimus, žinai, ten paprastai linkėjimus kokius perduoda, tai problema ta pati, kad jie nekalba niekaip. Vis jie sakinėtiškai ten būdavo, kas koks šustriausias vienas, keli žodžius angliškai žinodavo žaidėjas, tai būdavo, tai per tą WeChat, ar ne, madoj su tais aziečiais, tai dabar ten kartais kars nuo kartais brūkština kokią nors, tai žinutė ar nuotraukėlė, tai ir tiek. O ten įsivaizduoju, par permainos, aš įsivaizduoju, kaip turėtų ten keistis ir vystytis visi reikalai. Tai. O tai kaip treniruotės vykdavo, jeigu niekas nemokėjo kalbos? Visą laiką vertėjas. Ai, vertėjas. Dar amžinantis Rimas Girskis tada dirbo pirmą sezoną, kada aš nuvažiavau, buvo treneris lietuvis, buvo pristatytas vertėjas rusakalbis, nes pagal trenerių gebėjimą kalbėtų, gal tai mes turėjom studentą, pamenu, tai man iš vis buvo be paprasta, greit radau bendrą kalbą su tuo, kadangi man gyveno apartamentuose, turėjau didžiulius apartamentus, tai buvo vietos, tai kad ir nebūtų taip liūdna, greitai tą vertėją pasikviečiau pas save, ten radom jam kambarį, tai buvo man iš vis būdavo labai paprasta ir gera gyvent. Geras, bet lietuviai ten buvo vertinami ir yra dabar vertinami, ar ne? Ne, ja, bet ten, kaip sakyt, ar nebuvo? Taip pat labai, kaip sakyt, daug priešpriešos visame kame, ten klube darbuotojų, neįtikėtinas skaičius, kaip ir šaly gyventojų, taip ir kiekvienoje kokioje struktūroje, arba kiekvienoje sistemoje begalė darbuotojų ir visi su savo, žinot,
arba kokius mentalitetus, supratimų, pažinimų, ypatingai sportė, tai kokio nors visi savo nuomonės reiškia, pradėjo skverbtis tas amerikoniškas krepšinis, ta ideologija juodaodžio sportininko buvo asociuodavusi su Michael Jordanu, tai viena būdavo klubas skilęs ir pasidalinęs į dvi kokias stovyklas, vieni būdavo už baltaodžius ir, pavyzdžiui, lietuvius, kaip kad palaikydavo krepšininkus, kita dalis, kad ir jau tokia pirždavo tokią nuomonę, kad reikėdavo iš amerikiečių, tai pritrauktų daugiau žiūrovų į arenas. Arenas jau tuo laikmečiu, pamenu, tokios jos būdavo sovietinio tipo, tokios, nu, kaip sakyt, pastatai tokio senobinio modelio, bet didžiuliai talpindavo, jau tada nuvažiuodai 15, 14, 18 tūkstančių. Tai tokios, ne, tuo laikmečiu, tai pagalvoju, didžiulės, tik to jos būdavo tokios, ne, primindavo, gal dabar, kaip sako, vėl primindavo mūsų senutę sporto halę. Tai buvo tas betoninės sienos, tos tarybinės, išskabytos plytelės. Tik tris kartus didesnės. Ne, tai didžiuliai tie, ja, kaip sakyt, pagal patį pačio šalies supratimą. O žmonės pamišę būdavo, rinkdavosi normaliai? Taip, jo. Žmonės pririnkdavo arenas ir kitos komandos jau turėjo ir užsieniečius, sakau, ir mes patekom, kaip tik atsimenu, buvęs Lietuvos ryto sporto direktorius ir direktorius Martynas Purlys, teko kartu su juo žaist, kaip tik Rolandas Surkis, kaip tik patekom kitose komandose, pamenu, jau rinkdavosi Pekino komandos, Šanchajos komandos, jau juodaočius. Tai būdavo ažiotažas krepšinio, nu, didžiulis. Tai jūs kaip žmogus, kuris dėliojantis į krepšį, stebindavo ten juos? Mes stebindavom vis, kaip sakyt, viso ko, toks būdavom. Kaip nereikėdavo dėlioti, ne? Nereikėdavo nieko, vien tas baltaodžio pasirodymas gatvėj būdavo, sukeldavo jau didžiulį ten tą būrį gerbėjo, ten čiupinėdavo, žinot, jie tokie paprastesni žmonės, sutinka gatvėj, pačiupinėjo už nosis, o kokie maždaug nosis didžiulė. Tai juokdamės tas to flash screen'u tokio nosytės, nedidelės kiniečių, tai jame su eilinė nosim ten jau praktiškai nosūnas. O jeigu dar didesnė ar ne, nei vidutinė? O, tai jeigu su šnobeliu, tai... Bet žinau, jog aikštelėje teko susidurti ir su ponu Yao Mingo, ar ne, ir po aikštelės po to ir teko... Ir po aikštelės buvo, nes mano komandoje vienas jo, komandos draugas, artimai su jo palaikydavo ryšius, jie ten jį broliais vadindavo, kaip aš nežinau, iš kur čia paimtas. Mes sakom broliai, krikščioniai dažniausiai, ne brolis. Tai jis jau tada tai sakydavo, kad jau yra brolis. Tai kažkaip, o aš toks to draugas, tai kažkaip, nu, draugas, tai draugo brolis, tai kažkaip po rungtynių, turėjom, pamenu, kad atvažiavom po rungtynių, jau tie broliai dažniausiai susitikdom prie vakarienės stalo. Tai teko ir man tokia patirtis prie pabūti su jomis, su jau, bet tada jisai, tai tuo metu jis išskirtinis žmogus taip pat buvo. Kiek metų tada buvo jaunas, ar ne dar visai ten? Ja, aš galvoju, aš tada net nepamenu, bet aš žinau, kad už poros metų jisai išvyko į Ameriką, kad aš grįžau iš Kinijos. Tai jis jaunas, aš net dabar reiktų pažiūrėti, nu, paskaičiuoti, dabar nepamenu tiksliai, kiek kelių metų jis išvažiavo į NBA. O jis kaip asmenybė jau tada išsiskyrė? Ar taip, buvo ramus? Taip, jis, ne, tai kiniečiai, žinot, pati Kinijos, pati tautos kultūra, jie tokie, kas pas jo, jie stengiasi neparodyti, neišreikšti savo emocijų, jie, kaip maždaug gal iš Japonijos, tas nuolankumas, nuleisti akis, ten jie per daug nesilanksto, bet tas požymis, ar ne, tas savęs pateikimas toksai, nu, turi būti nuolankus, tylus, kuklus, tai tos savybės buvo matyt, kaip jos gerbiamos. Taip jo vertinamos, ir tokiom vertybėm gal buvo auklėjimas jaunimas, kad gerbti suaugusi, kada kalba vyresnis patylėti ar ne, klausyti kukliai, nuolankiai, išklausyti, o paskui ką ten, žinot, kaip ir mes, kad klausai, bet savo darai. Klasikėlė, ar ne? Jo, klasika. Tai būdavo jau toksai kuklus, darbštus, bet jau tiesiog, aišku, iš kartų išskirtinių fizinių, antropometrinių duomenų ir buvo pakankamai kaip tokio ūkio, pakankamai mobilus aikšteliai, gerai bino.
šokantis, bėgantis. Tai toks, o už aikštelės jau, irgi mobilus. Jau, už aikštelės taip pat kuklus, gerai, kaip su jie, gerai valgydavo. Ten irgi tokia apibūdinimas, o jisai gerai valgo, gerai geria, gerai rūko, geras, geras krepšininkas. Turi pilną komplektą, ar ne? Ne, visapučiškai gera. O pačiam patiko maistas Kinijoje? Tai pasaulyje viena turtingiausių virtuvių, tai be abejo pasirinkimas, ar ten neįmanoma, kad nepatiktų turbūt, nes toks didžiulis pasirinkimas vis tiek susirasi, ar kas tau patinka. Kaip žmogui davė, ar ne, patirtis Kinijoje, nemažai? Daug, ja, daug ir, kaip sakyt, stebėta tie pati kultūra gyvenimo, tas kultūra gyvenimo būdas, tai buvo kažkas ypatingo. Elgsena žmonių, na, bet iš esmės vertybės arba žmogiškos vertybės, arba ta, jos nesigės, man atrodo, kiekvienos šaly, tos panašios yra. Turbūt čia vienas iš krepšininkų ir yra, ar ne, privalumų, jog per savo karjerą gali ne tik daryti tai, ką myli, uždirbti pinigus, bet ir apkeliauti, ar ne, pasaulį, pamatyti skirtingų kultūrų, iš arti visą tai pamatyti, nes esi pačioje tame virtuvėje. Tokie maži sportininko džiaugsmai. Tai, ja, tai to nemokamos kelionės, sportinis inventorius, apranga, kėdai. tokie maži krepšininkiški džiaugsmučiai. Aš pamenu, irgi vienas dublerių žaidėjas, dabar nepamenu tiksliai, kuris, va, sako, gal kėdus gerus, dar kažką, va, kaip smagu. Tai, ja, bet dabar, jau kaip saky, dabar, žinot, tai vėl pagal laikmetį, dabar tie kėdai, dabar apranga, ar tai yra kažkokia vertybė, bet tuo laikmečiu mes žaidėm kėdai, geri krepšinio kėdai, jau buvo, krepšininko kokybės atpažinimo koks kriterijus jau būdavo, jeigu su gerais kėdais jau turėtų būti ir krepšininkas geras. Čia manau, dabar... visur tas pats yra, jo, kad jeigu žaisdavom irgi už mokyklą ar ne, atvažiuoji prieš kitą mokyklą žaistimą, tai su gerais kėdais gera apranga, visi vienoda, tai jau bus blogai. Jau blogai. Geri. Kalbant apie treniravimą, nepabėgant nuo to, dirbote, kaip ir pats minėjote, Sabonio krepšinio centre kaip vyriausiųjų trenerių, ar ne, buvote 2010 metais net atkasiu pripažintas geriausių moksleivių lygos trenerių. Pamenat tokį faktą? Atkasi labai gerų dalykų. Gerų, tokio, ne, aš jau pagėrimų pakelsiu. Dėl tų dėjimų, dėl kažkokių ten to, tai gerai. Bet dabar su įgūdžiais dirbat, ar ne, su individualiu, kaip sakant, krepšininkų meistriškumu. Kaip čia dabar taip atsitiko, treneriu? Nes taip susiklosti situacija. Nebuvo, kaip sakyti, terpės per kaip galėtum prisitaikyti, radau, kaip sakyti, atsiradusi tokia niša, nes, na, tarkim, ar kada jau dirbant su jaunimo, tokių vaikų krepšinių mokyklose, tai, nu, kaip, tai viskas viename, kaip sakyti, treneris turi komandą, bet tarkim, žvelgiant tolyną arba kaip įeiti į tokio Eurolygos klubo sistemą, kaip kad Žalgiris ar ką, tai vis tik kažkokio reikia, kas tuo metu atsirado toks tinkamas laikama, tinkama vieta ir laikas ir kažkaip per individualaus rengimo, per, nu, kaip sakyt, patekau, nu, atsidūriau čia Žalgirio sistemoj. Nors ta sistema, nu, kaip ir sakyt, mokykla, tai ir buvo, galima sakyti, viena sistema, bet tarkim, tokios kaip atskiros, kaip pozicijos, kaip ir nebuvo dar. Mhm. Tokios atskiros, nes viską darydavo treneriai. Nu, būdavo, bet neoficialiai nesusi. Dabar galbūt tie, kurie nežino klausytojai ir žiūrovai, galime pasakyti, jog Žalgirio dubleris esate net 5 treneriai, jeigu skaitant ir fizinio rengimo. Ar ne? Nu, galite paskaičiuoti. Ja, dabar daug. 5 esat ir kaip pasiskirstote darbus, būdami 5 treneriai Žalgirio dublerių komandoje? Yra fizinio rengimo treneris, yra Domantas fizinio rengimo treneris, Arvidas vyriausias treneris, vyriausio trenerio, aišku, žinot, yra prioritetai parengti žaidiminį planą, taktiką, strategiją, visi šitie dalykai, bet ir kaip sakyt, kaip kad Arvidas šiuo atveju dalyvaudo visose, kaip sakyt, ir individualiam rengime, visapusiškai dalyvavo visame procese, tiesiog žmogus buvo arti visame kame, visose. Kiekvienam pratime, kiekvienam dirbant ir mes paprasčiausiai, mums gal nėra labai sudėtinga, nes mes perimam tą pačią sistemą,
kuria dirba pirma komanda. Ir ta pačia yra ir buvo esmė sistemus taikyti sistemą ir ją, kaip sakyt, persimti visom komandom. Tai, na, kaip sakyt, paprasta, tai jeigu kalbant, tai treneris atsakingas kaip ir aišku už ką, aš kaip ir buvau tokia mano pozicija, toks individualus rengimas, individualus techninis rengimas, visapusiškai nesvarbu, buvo dar kaip pirmais metais, kaip atėjo prie trenerio Tomo Masiulio, tai būdavo, ar neskirstydavom jų į didelius ar mažus, kaip kad... Dabar jau skirstat, ar ne? Įprasta, dabar įvairius taikom treniruočių modelius, tai jeigu ten kokias pramankštas darom, kur įeitų technikos veiksmų lavinimas, tai ir dideli ir maži darom tos pačius, po to skiriam, specializuojam į pagal pozicijas, tai prie vieno, prie kito krepšio, nu, viskas paprastai, kaip sakyti, viską, ką daro pirmoje komandoje, perimam, tik tai galbūt labiau pritaikom pagal aktualumą ir meistriškumą. Bet tai klausykit, dar jau kaifas dirbti dabar, ar ne, tokioje komandoje? Tai jo, pat, dabar ir sakau, ir Vytautas Pliauga, Arvidas, Tautidas atėjęs pilnas entuziazmo, noro, degantis žmogus, turintis taip pat didžiulius tos lūkesčius ir norą save realizuoti ir sukaupęs jau gerą patirtį sukaupęs, nes kam, jeigu ne jam, ją turėt, ne? tiek ir kaip žaidėjas, dar būdamas, dar kaip treneris yra jaunas pakankamai, bet jau patirtis tikrai didžiulė, tiek kaip žaidėjo ir kaip trenerio, būtent tai didžiulis potencialas, su tu žiūrint į ateitį ir galimybės, skaitant brolį, kuris žaidžia NBA ir negalimybė dirbti ir matyti visą procesą darbo, tai tikrai įnešė labai daug gerų dalykų. Seniau buvo tik Tomas Masiulis, Vidas Ginevičius. Du treneriai, ja, o dabar stafas išsiplėtė iki 5, netgi žmonių, 4, ja. Sakykim. Jeigu neskaitom fizinio rengimo trenerio, jaučiate tą progresą ir įėjimą į priekį pakeitų šitą metodą, arba kaip viskas skiriasi dabar? Ne, tai dabar aišku, dirbti žymiai lengviau. Tai aišku, jis daugiau žmonių, jeigu visi kažkaip visi stengiasi atlikti savo darbą, net kartais atrodo, kad netgi kažkurio metu netgi gal reikėtų daugiau, kažkur per mažas indėlis, nes daug žmonių visi stengiasi, visi nori atrasti save ir būti naudingams, tai atrodo kažkaip gaunasi, kad to darbo tiek jau nėra kur save realizuoti. Mm-hmm. Tai yra iš kitos pusės labai gerai, ramu, bet ir didžiulė privilegija yra mūsų jauniems žaidėjams, kaip kad buvo toks, kaip sakau, Tautidas, kada ateidavo, pavyzdžiui, pasiskiria žaidėjas, bet kada, kai žinutės, skambučių ir neprieš treniruotę, 10 minučių individualiai, čia apart individualaus ir kiekvienoje treniruotėje, apart individualaus darbo dar papildomai, asmeniškai, bet galimybė pasirinkti, ten paprašyti trenerio, kad ateis susimės metimus, dar kažkokius patobulinti silpnybės, kažkaip analizuoti savo veiksmus, tai sakyčiau, buvo jaunimui sąlygos tikrai idealios. Yra. Bet rodo iniciatyvą jaunimas. Taip. Taip, geras, taip, jaunimas yra žingeidus, stengiamės, žinot, kaip sakom, linkę sakyti, ai, dabar jaunimas nesistengia, visko pertekia. Ne, iš tikrųjų taip nėra, mūsų Žalgirio jaunimas yra tikrai trokštantis, yra geranoriški, tikslo siekiantis, išprūsę, išsilavinime, žinot, dabar neįmanoma turbūt, nes tu iškristum iš konteksto, nes dabar tiek pastangų, kiek deda klubas ir kaip organizuota veikla yra visa neįmanoma, kaip sakyt, kažkok, nežinau, nes yra tiek mokymų, tiek ir psichologinių, užsiėmimų ir kaip sakyti, ir žaidimo analizės, ir individualaus darbo, tai sakau, neįmanoma ne, kažkaip neišmokt būtų, arba neišprūs laikui bėgant. Pats Dariau, sakot, jo gal magistras jau savų laikų turėjo būti, ar ne, bet tobulėjimas pas jūs tikrai yra, ir pavyzdžiui, aš prieš kiekvienos dublerių rungtynes, kai stebiu, kaip jūs dirbate su jaunimu, pastebiu, jog kiekvieną kartą naudojat vis skirtingus pratimus, visų kamoliukais, visų kažkokio inventorių. Panašiai, iš kur tų idėjų semėtas, ar čia pat sugalvojate? Paprastai, žinot, ir gaunasi idėjų visą laiką dabar pilna jų knipždo, kaip ir sakau, visi įvairiopos tos informacijos, dabar, kai jie anksčiau būdavo tie mokami tie saitai ir ar privatus, kur buvo išdėstyta kokia nors
Medžiaga tai dabar laisvai prieinama, sakome, bet tik noro, tai gali dabar atvirai individualaus rengimo treneriai, kurie dirba su aukščiausių lygio NBA žaidėjais, ar ne, laisvai prieinama informacija, jų treniruotės, treniruočių santraukos, ar ne, pratimų kompleksai, tai užtenka, tik tai nespėjai turbūt tik tai permeti, tai kol ten informacijos arba, kaip sakyt, peno, sočia, tai ir kaip sakyti, ir iš to kasdieninio darbo, kasdieninių tų treniruočių, ir per praktiką vis gimsta kažkas tai naujo, kažkas seno, bet sako, žinot, viskas, kas naujo užmiršta seną, ar kaip čia sako. Kaip tas posakys, ar ne? Tai žinot, tai vis tiek kažką, tai iš esmės viskas tas pats yra, tie patys dalykai, jie nesikeičia, bet tiesiog pateikti gal kitokią formą, kad ir žaidėjams nebūtų taip nuobodu, bet iš esmės tai tie reikalavimai vis laika tie patys, tik tai dėl, sakau, keičiam kažkokį gal prieimą, požiūrį, kad būtų įdomiau, kad būtų kažkaip... Nesibosa ta patirtina. Ja, kažkaip taip, tai kažkaip ta, tai ir tas tiesiog iš praktikos, iš to buvimo, iš kartojimo skaičiaus, bet nieko nauni, kartojimas, kaip sako, mokslų motina. Dar prieš porą metų atsakęs, dirbu svajonių darbą dabar. Tas pats liko? Ta pati mintis? Taip, nu tai ką aš daugiau... Nieko dabar negali kitą sakyti. Ja, nu tai ką aš dabar sakysiu, nes kaip čia atrodys, jau nebe svajonių darbas. Ką daugiau, kad jeigu taip gerai pagalvos. Dabar vyriausiai treneriu. Dabar, kad daugiau nieko nemokiu, iš esmės. Ir tai dar ne kažką. Gerai. Ne, tai taip, nu, yra kaip yra šiai dienai. Yra geriausia, kas gali būti, nu. Aišku, kad taip. Dariau, sakiau, kad bus žiūrovo klausimai, bet prieš tai ir blitz klausimai. Tai nereiškia, kad jūs turite atsakyti labai greitai, bet tai reiškia, jog aš užduosiu pavienius tokius klausimus. Mm-hmm. Tai pradedam nuo pirmo, kuriam dublerių žaidėjų patikėtumėt prižiūrėti jūsų namus per naktį? Vienai skirti negalėčiau. Du. Kapitonai, koziai, nu. Tas pats, žinokit, buvo atsakymas ir Gedimino, kai paklausiu mašiną, sakau, kam duotumėt pavairuoti. Vieną dieną sakė kapitonai. Nu, jisai laikė kaustoj, visa ūkis, kaip sakyt, laikė ūkvedys, tai gal nesugadintų vienai nakčiai ir namų, kažko nepadarytų. Gerai, keliaujam toliau. Prieš kurį žaidėją būtumėt norėjęs pasivaržyti dėjimų konkurse savo piko metu? Čia kalbam apie Žalgirio dublerį. Ne, apskritai. Su kokiu dabartiniu galbūt žaidėjui, su kuriuo norėtumėt, kuris jums imponuoja kaip dėjikas ir norėtumėt pasivaržyti. Galit, aišku, ir dabartinę formą varžytis, aš net nebejoju, kad būtų galimybė. Geriau nesivaržom. Ai, nežinau. Ne, kažkaip nėra toksai... žaidėjo, kuris imponuotų galbūt savo dėjimais. O jeigu imti tam visam dabar tam pasauliniam kontekste NBA, Europos, toks... Žiaurus atletiškumas, kiekvieno dabar jau taip nebe aktualu, ar ne, jau dabar vos ne Kožnas, kaip sakyt, antras nuo baudos, atsispyręs deda visą laiką, kiekvienas šuolis lankas akių lygmenį, ar jau tiesiog dabar turbūt net ar sunku net išskirti, arba kažką kalbėti, ar ne, dabar... Atiduotumėt pergalį ir viskas, ar ne? Ja, kiekvienam laikmečiui jo savi, kaip sakyt, nežinau. Gerai, keliam toliau. Ja. Mėgstamiausias jūsų pratimas. Turit vieną savo favoritą? Pratimų kompleksiuką kokį nors. Kompleksiuką, ar ne? Turit susiskirstęs mintise penkis kokius, ar ne? Dabar jau, kaip informacijos tiek daug, kad paskui gimė jau tų kompleksiukų įvairių, dabar gal tik tai reiktų nepasimestame ir išgrįninti esminius dalykus, kad nenuvažiuoti į pievas ir kaip sakyt, kad dabar žiūri Ja, mėgstamiausi, gal sakytum, naudingiausi, kurie geriausiai būtų lavinantis pratimai, tai kažkaip ir iš praktikos kažkokio, ja, turiu tokias pratimų seką, žiūrint, ir dabar kam jinai skirta tobulinti, metimui, prasiveržimui, dabar kitas didžiulis, kaip sakyt, turtas, didžiulis bagažas pratimų ir tų visokių. Tai... Reikia tik pritaikyti, ar ne? O, tik tai išskirti esmę. Gerai, su kokiu žymiu žmogumi norėtumėt pavakareniauti? Ne. Nėra tokio žmogaus? Galite iš Lietuvos, kad būtų paprasčiau. Žaidėjų, trenerių.
Ar jau Darius čia su visais taip vakarenevęs, jau jam neįdomu? Ne, net nežinau. Nėra tokio žmogaus, kuris imponuotų, su kurio būtų įdomu pabendrauti? Kažkaip, matau, kad daug tokių ryškių asmenybių, sporto, kažkaip dabar daugiau ir tokių ir kultūros veikėjų, ir sporto pasaulį, ir politikos, ir dvasininkijos, kad išskirti kažkurį dabar žmogų, tai nežinau, kažkaip tai... Nežinau, ir mano, ir draugų mano krepšininkų, kur senai mačiau. Supyks dar ar nepatau? Nu, tai ne, bet su kokiu pačiu Dariumu Skoliūnu, tai dabar kažkaip, ir neatsimenu, kada vakarinėjus, ar Kestutis Kemzūra, treneriai, ir taip, oi, bičiuliu, tai čia net, nežinau. Gerai, tai palikim, treneris palikim, ar ne? Paliekam ar treneriu, net nežinau, su kokiu norėčiau, gal su kokiu. Neįsivaizduoju. Jūsų svajonių 3-3 komanda. Iš galbūt žaidėjų, su kuriais yra tekę žaisti, būtų gal taip įdomiau. Jūs, ar ne? Save rašykit. Tai aš. Aš. Čia laikmečius net gali sumaišyti, ne? Ne, nu tai gali, jo, galit laikmečius gali būti. Aš didesnės vidurio polio pusės. Nu, vandom, sudėliot komandą. Pagalbos. Ką aš žinau, nu, tai... skomplektuoti ir laikmečius galim paskirstyti kokį nors. Galit, kaip tik norit. Su Sabu labai gerai būtų žaisti. Gerai, jūs, Sabas, dar du. Nu gerai, Sabu neliečiam, nes čia visi norėtų su juo tai žaisti, tai kokį nors, gal savo komandos buvo Ilgauska. Va, labai gerai. Ilgauskas būtų, nes Ilgauskas būdavo gerai, jisai žmogus nepykdavo, galimės kiek nori, susirenka kamulius, jisai sutikdavo su tuo, kad kas nukrenta, ką jo kamuliai tuos, kuriuos tu prameti, jo kavai pykdavo labai. Rimtai? Na, tai Ilgauskas gerai, po krepšiu turim, mėtit, kam yra, tai aš, dabar reiktų, kas galvotų aikštelį ir skirstytų kamulius. No. O kokie įžaidėjo to laikmečių žaidė buvo ir treneriai, o kokie Kestutį? Kestutį, ar ne? Kemzūra. Galvoju, mano bičiulis, mano studijų draugas, Darius irgi, tai aš gal, jeigu tą gal toks reminiscencija, kaip sakyt, sudrumstė ramybė, tai prisiminiau seną atletą arba dar kokį nors, mano senas bičiulis, kovų draugas, koks Rytis Vaišyla. Nu jau čia žinokit, visą ne 3-3 komandą ar 5-5. Vienas turi būti, tai vienas ant keitimo. Kestutis Kemzūra, jūs, Ilgauskas ir kas ant keitimo? Tai ant keitimo. Sakyčiau, Vaišvila ant keitimo. Gerai, jūs ant keitimo, Vaišvila startė. Gerai, turim komandą, važiuojam toliau. Prieš kurį žalgirėti, dabartinės komandas, nenorėtumėt laužti rankomis? Aš, pavyzdžiui, prieš jūs tai tikrai nenorėčiau, nes jūsų ranka taip... Tai dar ta apimtis, tai nereiškia, kad yra kažkas, kad yra kažkas, tai ten iš tos, turit omeny, ką turiu omeny dabar iš vėlgi. Dabartinės komandos, ar ne? Dabartinės komandos. Jūsų tikslas yra laimėti rankų laužimą ir kuris jum sukeltų didžiausią grėsmę. Aš dėja dabar atletiški mūsų, sakyčiau, to kietas sprandis, tvirtas vyrukas Vaištaras, Raulis, Laurynas, toksai drūtas vaikinas, aišku, ir kapitonas Kozys, kaip visada, jisai savo irgi fiziniam savybėm. O iš pagrindinės komandos Žalgirio? Aš galvoju, žinau dabar aš čia artimai, aš nežinau. Ką čia, pagal kokius muskulus žiūrėtų, kas čia galėtų būti iš tų kečiausio, gal koks fizinio rengimo treneris, Nerijus gal. Jo, prieš Nerijų būtų sunku. Prieš Nerką geriau nereikėjo. Gerai. Ir paskutinis klausimas, jeigu reikėtų 15 valandų važiuoti automobiliu su kitu žmogumi, kokį buvusi komandos draugą pasiimtumėt? Žinot, reikia, kad neerzintų. Kad būtų įdomus pašnekovas. O, su Vaišvila gerai būdavo. Vaišvila, ar ne? Jo, visokio sako, jo. Gerai. Tai užbaigiam su Vaišvila. Ir dabar žiūrovo klausimą, aš jums minėjau, kad už geriausią klausimą reikės atiduoti Žalgirių Shop įsteigtas dovanas ir jums reikės pasirašyti ant komoliuko, bet pirmiausia reikės išrinkti tą klausimą. Tai greitai perbėkim. Devinas klausė, kas jūsų manimo yra šiuo metu talentingiausias jaunuolis Lietuvoje arba Europoje? Va, taip, iš bet iš Lietuvos krepšininkų. Nu, taip. Gal toks. Taip, galbūt įdomiau iš Lietuvos. Ką žinom, aš... Savo koklę nuomonę, ne? Savo koklę nuomonę, ne, turmint, aišku, mes su tais, kuriems galima išskirti tam, reiktų išskirti ir būti ir amžiaus grupę.
nes visgi, ar ne, irgi aktualu, bet tarkim, jeigu kokią apibrėžtumėm, aš už savo auklėtinius, aš už, gal sakyčiau, labai paprastai, už Murauską, sakyčiau. Paulius Murauskas. Jo, už Paulių, mūsų auklinį sistemos, kur dedam daug ir tiek. Ir aš asmeniškai nemažai bendrauju, ir lūkesčiai dideli, kaip net lūkesčiai, žinot, visą laiką dideli, bet tarkim, kur tikrai linkęs, ar ne, už kovot už savo sportininkus. Bet čia visai įdomi tema. Kaip stengiatės, pavyzdžiui, tokiem talentam, kurie žino, kad yra talentingi, mato apie tai, kaip kalba žiniasklaida apie juos, kad jie išliktų visgi tam, sakykim, savo vietoje ir nepabėgtų. Ugdyti, šviesti, ugdyti sąmoningumą ir supratimą ir visas tas žmogiškas savybės. Labai svarbu, ar ne, kad būtų visapusiškai išprūsęs, išsilavinęs ir kaip sakyt, mąstantis ir supratingas žmogus. Bando tą daryti jūs? Nu, tai jo, Žalgirio sistema ypatingai dėmesį skiria visą pusišką mūgdymą. O jūs asmeniškai bendraujat? Taip, tai per, žinot, per, kaip sakiau, per tą tokį, per paprastą bendravimą, tiesiog per atliekant pratimus ar ne, kad į požiūrį, tą patį požiūrį į pratimą, požiūrį į darbą, požiūrį į supratimą ir tas pačias savybės kantrybę, ar ne, tos pačios supratingumą, atvirumą informacijai, ar ne, pagarba sistemai ir treneriams, kurioj dirbi, tos pačias vertybės, dalykus, stengiamės, kaip sakyt. Mes kaip skaitom, vėlgi dabar toks klausimas, išskiriam laiką ir dar, jeigu tas žmogus išgirs ar ne, kažkaip išskiriam. Ir kaip šiai dienai mes kaip ir pabrėžiam, šiai dienai kas yra talentas. Not labai, labai irgi pati mes dabar linkėm manyti ir švaistytis tokiam frazėm, iš tikrųjų, bet ir jeigu sąmoningumo yra, kaip sakyt, mažokai, žinot, daug tų žlugusių karjerų, tai čia, ja, geriau, kaip sakyt, nutilėti arba neįvardinti, tiesiog, kaip sakyt, kalbam ne apie talentus, bet apie perspektyvius krepšininkus, dabar taip. Netgi kalbam, kad talentas, žinot, tas talentas, tas skambu žodis suka galvą, bet tiesiog apie perspektyvus, o pas mus perspektyvus kitokių ir nėra, visi yra perspektyvus krepšininkai, ir visi, o kiek jie pasieks ir kur, ir kiek jie perspektyvus, tik tai laikas gali parodyti, nes kaip sakyti, nei pratimų kompleksai, nei treniruočių skaičius, nei jokios programos, ar ne, reikalingas laikas. Aš ten linkęs irgi sakau, kad vis tiek moteris gimdys po 9 mėnesių. Anksčiau, jeigu padarė, anksčiau iš kaip sakyti, nieko nesigauna iš to. Produktas aiškus. Laiko reikia. Datautkus klausia, girdėta pavardė tikriausiai. Aha. Krepšinis ar žvejyba? Ką pasirinktumėt? Oho, dar taip ir kaip pagalvojot? Kaip išsuko? Užkėtė žvejys? Ne, krepšinis, be abejo. Ką dabar kitaip sakysit, krepšinio podcast'e, ar ne, laidoje? Žvejyba po krepšinio tik tai. Negaliu kitaip sakyti. Gerai, važiuojam toliau. Kaip žaidėjai kovodavo su inventoriaus trūkumu 90-aisiais Lietuvos krepšinio lygoje? Prisimenat galbūt kurioziškų pavyzdžių, čia klausė. Labai sunkių pavadinimų vyrukas. Ar nėra tokių užstrigusių momentų? Aš nežinau, žinot, jeigu ten prieš rungtynės, ar ne tas kamuolių ribotas skaičius, ten ar visa, žiūrint, kokie jau Žalgirį, jau būdavo ir tas, prisitaikydavai paprasčiausiai. Kovot ne kažkaip susitaikyto visą esamą situaciją ir jokios tos kovos kaip ir nevykdavo, nes tam kaip augom tokiam pačiom sąlygom ar sporto mokyklose, tas inventorius jisai buvo ypatingai ir Lietuvos yra skurdus, ar ne, tai būdavo ir kada esi matęs visokių sąlygų apdilusių kamuolių, nei tų paprastai 3-4 stoveliai sąliai, keli kamuoliai, tai kaip sakot, ir poreikiai netokie ir dideli buvo, tai tos kovos kaip ir paskui visą ką kito gauni viršaus, tai būdo jau, kaip sakyti, tik tai daugiau steigdavo džiaugsmo, o tokios kaip ir kovos dėl inventoriaus. O būdo taip, kad muši kamulį į žemę ir nečoks. Tai kaip sakau, kaip kada, va, ir pats jau žinai, kada esi matęs ir tų vidurinės mokyklos salių rūbinių ir dušų ir tų kamolių aptrintų, tai kažkaip ir sakau, ir kaip susitaikai ir kažkaip ramiau žiūri. Ir sakai, važiuojam toliau. Esamas sąlygas pristaikai greičiau. Tai. Gerai, važiuojam mes ir su klausimais toliau. Karolis Petraitis klausė, labiausiai nustebinęs žaidėjas, iš kurio buvo tikėtasi mažiau, nei jis pasiekė. Kuris žaidėjas maloniai nustebino?
Arba džiaugiatės jo tobulėjimu dabar staigesniu galbūt? Edgaras Ulanovas. Edgaras Ulanovas, ar ne? Marius Grigonis. Kas dabar va tokie, va, gal sakykime, tie, kur labiausiai sukasi akiratį, ar ne, mūsų pirmos komandos žaidėjai, kurie tai lietuviai, ar ne, kur krypsta visų lūkesčiai ir žvilgsnis, tai, sakykime, tokie pirmi šoviai gal. O jums pačiam teko prie jų prisiliesti seniau, anksčiau, ta prasme, treniruoti ar panašiai? Ne, tik tai toks Marius būdavo pas Arūno Visocko auklėtinis, mano auklėtinį buvo 93 metų, jo. Marius buvo 94 metų gimimo, tai kaip visą laiką būdavo jie, kaip treniruotės vykdavo praktiškai, nu, gretimoj salė, tai visą laiką kaip ir Marius būdavo akysė, o šiuo labai artimai su, kaip sakyt, Arūnas Visockas mano kolega, artimai taip. Bendraudom, tai visą laiką žino tą kalbą, arba apie to, tai va, tos kartos krepšininkai. Kazys Moskvytis taip pat ir artimas bičiulis ir ne tai apie Edgarą Ulanovą, kaip sakyti, tie mūsų krepšininkai pagitose jų nuo pat jaunimo rinktinių, kaip sakyti, jie buvo akiratė. Ir sakyčiau, maloniai džiugina. Trys ingredientai, kurie padaro jūsų gyvenimą geresniu. Kavos padelis. Ai, buvau metęs, bet kažkaip vėl Vėl pradėjot. Ingredientai pagrindinis. Ja, nu, aš kaip žinot, vis tiek mano draugai, bičiulė, žina, su krikščionis. Ar ne, pirmą, kai sakė Džokovičius, pirmą, su krikščionis, paskui treneris, paskui tėvas, paskui visa kita vėlekas. Tai pirmas dalykas, ko gero šiai dieną aktualiausias, tai koks būtų malda. Mylimas darbas, tai krepšinis. Tai malda taip, šeima. Va, ir viskas, trys gražus ingredientai. Jeigu jie ingredientai. Įdėkim, ja. Padarykim taip. Tai viskas, Dariau, dabar reikia išrinkti geriausią klausimą. Čia mes jau nemažai laiko prakalbėjom, pratuškėjom. Kuris taip labiausiai užstrigo jums? Aš primenu, kad mūsų prizą įsteigė Žalgiris Shop. Da, permetam klausimus ar greičio? Nu, ne. Pagalvokit, kuris labiausiai strigo. Jei norit, gali pažiūrėti. Čia ne visus skaičiau. Ne. Su kuo vairuotas, su kuo buvo čia ne iš tų ar... Ten, kur žiūrovo klausimai. Žemiau. Žemiau biškutį. Tai va, dabar Darius masto. Pavyks išsirinkti kuri nors vieną, ar ne? Nu, Dariau. Gerai, trys ingredientai. Trys ingredientai. Ja. Ir dėja, bet aš šitos merginos, jeigu gerai pamenu, kuri uždavė klausimą vardo, neįsirašiau, tai sveikinam tą merginą, tikrai žino, kuri uždavė tą klausimą. Aš vėliau jai, kaip sakant, parašysim ir atiduosim šį prizą, kurį įsigė Žalgiris Shop. Jūs, treneri, pasirašykit ant kamuoliuko savo parašą. Žalgiris Shop turi naują kamufliažo bliuzonų, kelnių ir marškinėlių papildymą bei apsauginės kaukės. Žinoma, visas prekes galite įsigyti ir internetu. Taip kad ačiū Žalgiris Shop ir ačiū treneriui jums labai už pokalbį. Valandą 20 mes čia prakalbėjom, pratauškėjom. Kaip visada su jumis trumpai neišeina, ar ne? Tai patys. O, patys kalti, ar ne? Patys kalti. Patys kvietat. Nereikėjo prisikvietę, tai dabar. Dabar ne, smagu, treneri, prisiminti tuos senesnius laikus, pakalbėti apie tą žaidėjų ūkdymą. Taip kad ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū visiems klausiusiems. Žalgiris On Air podcastai ir toliau daro podcastus ir juos galite žiūrėti YouTube platformoje, bet Žalgiris Kaunas, o taip pat sekite mus ir visose audio įrašų platformose. O mes taip pat esame bei Facebook'e, bei Instagram'e Žalgiris On Air, ten vadinamės, galite rasti visas naujienas ten. Treneri, ačiū dar kartelį, labai gražus parašas ir ką? Svarbu, gero karantino, geros dienos. Ačiū jums, geros dienos. Sėdėjau.